1994 m. gruodį Japonijoje pasaulis išvydo pirmąją Sony kompanijos konsolę PlayStation. Po metų 95-aisiais konsolę išvydo ir likęs pasaulis. Tai buvo tarsi sprogimas. Konsolė greitai užvaldė žaidėjų širdis ir televizorius. Ji man sukelia didžiulę nostalgiją ir pačius šilčiausius prisiminimus. Po 5 metų 2000-aisiais pasirodė nauja konsolės versija PC One. Ji buvo tokia kompaktiška, kad labiau priminė CD diskų grotuvą, o ne konsolę. Dar po 6 metų konsolės gamyba buvo nutraukta. Konsolė buvo gaminama net 11 metų ir parduota daugiau kaip 100 milijonų konsolių. Sveiki visi gameriai! Šiandien pas mane ant stalo yra konsolė PC One. Jūs paklausite, ką šalia jos veikia 4 PlayStation gamepadas. O tai reiškia tai, kad mes šiandien žaisime su pirmu PlayStationu, naudodami 4 PlayStation gamepadą. Jūs pasakysite, kad tai yra visiškas absurdas ir neįmanoma? O tai ir ne. Ir šiandien jūs sužinosite, o kaipgi tą padaryti. Kad įgyvendinti mūsų šiandieninį sumanymą, mums reikės štai tokios plokštės. Tai yra SP Development Board. Čia yra D1 mini versija, jinai yra truputėlį brangesnė negu didesnis jos pusbrolis. Ir projektų, kurį mes šiandien darysimės, vadinasi Blue Retro. Tai iš tikrųjų milžiniškas projektas, atviro kodo projektas, kuris apima daugybę retro konsolių, tokių kaip Atari, Atari Jaguaras, NES, Mega Drive, SNES, Master System, 3DO, Saturnas, PlayStation 1, PlayStation 2, GameCube, Wii, žodžiu, milžiniškas projektas, bet mes šiandien apsistosime ties PlayStation 1 ir PlayStation 2. Reikės įrašyti čia programą, taip pat jį sukonfigūruoti ir be abejo sulituoti kištuką gamepado. Taip, pradėsime nuo programos supūtimo į jį. Čia yra Blue Retro puslapis GitHub'e, visus failus ir reikiamas instrukcijas galima rasti čia. Taip pat galima užsisakyti jau gatavą adapterį savo reikiamai konsoliai perėjus per vieną iš šių nuorodų. Kad surasti adapterį skirtą PlayStation 1-2 galima pereiti per šią nuorodą. Jūs nukreips į puslapį AliExpress'e. Šiuo momentu, kai rašinėjau savo vaizdo įrašą, jis kainuoja 22 eurus, bet anksčiau kainavo apie 40 eurų, o dabar esant norui galima surasti dar pigiau. Šitą patį adapterį galima pasigaminti pačiam. Failai ir instrukcijos detalios yra pateiktos nuorodoj šioj. Taip pat galima atsispausdinti net ir korpusą su 3D spausdintuvu. Failai yra irgi duoti čia. Taip pat nuotraukos su detaliom instrukcijom yra irgi čia duotos, bet mes eisim daug paprastesnių kelių. Mums reikės failų, kuriuos rašysime į kontrolerį, juos galima rasti čia, mus nukreips į kūrėjo puslapį, čia galima paspausti ant download, atidarys langas, kuriame galima, esant norui, paremti kūrėją, kad tiesiog parsisiųsti failus galima paspausti čia, mus nukreips į kitą puslapį, čia paspaudžiame download, parsisiunčiam failus, išsiglaudinam. Kad įrašyti šios failus į kompiuterį, mums reikės programos, kurią galima parsisiųsti iš čia, taip pat reikės driverių, kad mūsų kontroleris tinkamai veiktų kompiuteryje, juos galima parsisiųsti paspaudus ant šios nuorodos. Jeigu blokuoja naują atsidarantį langą, paspaudžiame čia, sutinkame, driverius parsisiunčiam, išsiglaudinam kompiuterį. Dabar prijungti Development Board per USB prie kompiuterio ir jeigu automatiškai neinstaliavo driverių, atsidarykite Device Manageryje. Jeigu matote tokį langą, darykite kaip aš. Nukreipkite į tą papkę, kur išsiglaudinote parsisiųstus driverius ir suinstaliuokite juos. Driveris sėkmingai susinstaliavo. Pasižiūrėkite, koks komportas pas jūs kompiuterį, įsidėmėkite tą skaičių, atsidarykite programą. Jeigu apsauga ją blokuoja, spauskite čia, leiskite ją atsidaryti, išsirinkite savo kontrolerį, ESP32, režimas Develop. Spaudžiam OK. Dabar reikės išsirinkti bin failus. Pradžiai atsidarome bin failą, kur yra bootloaderis. Atsidarome šitą. Sekantis bus partition table. Užeinam į papkę, kur yra partition table. Pasirinkam šitą atvaizdą. Ir paskutinis bus bin failas, jau konkrečiai, kuriai konsoliai darome adapterį. Šiuo atveju mes pasirinksime universalų. Atsidarome jį. Dabar reikės įvesti vietą, į kurią visą tai įrašyti. Tai veskite taip, kaip pas mane ekrane. Nustatymus visus irgi taip, kaip pas mane palikite. Komportas mūsų Development Board. Išsirinkite, koks pas jūs. Pas mane šitas.
Baudreitą išrinkite kaip pas mane ant ekrano, spauskite startą. Štai viskas sėkmingai įsirašė. Dabar mums reikės nusikopijuoti šitą MAC adresą Bluetooth'o, kokį matys mūsų įrenginiai. Įsirašykite kažkur kompiuterį, įsiveskite, mums jo vėliau prireiks. Taip, šitą modulį aš įdėsiu į tokį korpusą ir lizdą panaudosiu. Aš pirkau šitą adapterį bebeiliam gamepadui AliExpress'e, bet jis man nei su vienu gamepadu, kurį aš turiu, neveikia. Tai panaudosim jo korpusą ir sumontuosim šitą modulį į vidų. Aš manau, va tai va šonu įdėsim. Turėtų tilpti. Minimalizmas pačiame gražume. Maišys šitos kojelės, jas reiks pašalinti ir išlytuoti šitą seną plokštę. Bet litavimo laido ir atsiurbėjo yra ir toks lygmetalio pašalinimo būdas, kurį aš vadinu bildukas. Maždaug taip viskas gavosi, prilitavau bot mygtuką ir statuso ledą, taip pat atitinkamai išpjoviau skylės korpuse. Skylę korpuse taip pat palikau ir USB lizdui, kad vėliau būtų galima atnaujinti programinį įrangą, nors programinį įrangą bus galima atnaujinti ir per Bluetooth'ą. Žodžiu, va taip man gavosi adapteris. Šitas mygtukas vadinasi bot, o čia statuso ledas. Galima jų nelituoti ir naudotis be jų, puikiai veiks be jų. Taip pat prie šito Bluetooth adapterių galima 2 gamepado kištukus prilituoti ir tada 2 gamepadus pririšti prie jo. Tokiu atveju kišosi į vieną ir kišosi į kitą gamepadą. Ir 2 gamepadus galima pririšti prie jo. Bet aš padariau vieno gamepado adapterį ir dabar mes jį išbandysim. Ledas mirksi, tai reiškia gamepado pririšimo režimas dabar yra. Paimam gamepadą ir kad pririšti dabar, statuso ledas mirksi, kaip sakiau, ir spaudžiam vienu metu mygtuką share ir PlayStation ir palaikom. Štai pradėjo mirksėti ir prisirišo. Gamepadas prisirišo ir statuso ledas užgeso. Dabar gamepadas veikia. Kad pririšti kitą gamepadą, jeigu trumpai spustelsim mygtuką, gamepadas atsikonektino ir vėl perėjo adapteris į pririšimo režimą. Dabar galim paimti naują gamepadą, vėl paspausti share ir PlayStation mygtuką, palaikyti, pradeda mirksėti. Štai ir gamepadas kitas prisirišo. Dabar jeigu mes vėl paspausime šitą trumpai mygtuką, šitą gamepadais atkonektino ir dabar galima sekantį prikonektinti. Jeigu jis yra jau pririštas, užtenka tik PlayStation mygtuką paspaust ir viskas. Tik tai vieną kartą pririšinėti reikia. Jeigu mygtuką paspausime ir palaikysime 10 sekundžių, jisai nusiresetins į gamyklinius nustatymus ir ištrins visus pririštus gamepadus. Taip pat galima prijungti ir trečio PlayStation gamepadą, tam reikalui reikia parsisiųsti programą Sixaxis Pair Tool, pasileisti ją. Dabar reikia nusikopijuoti mūsų Bluetooth adapterio MAC adresą, kurį išsisaugojom. Tai pasižymim, nusikopijuojam. Įvedam jį šitam laukelyje, spaudžiame Update. Tokiu būdu mes sėkmingai pririšome savo gamepadą prie mūsų Bluetooth adapterio ir dabar, kad jis veiktų, užteks tik paspausti PlayStation mygtuką. Beje, veikia tik originalūs gamepadai, piratiniai neveikia ir labai atsiprašau, bet negaliu pilnumoj pademonstruoti tokio veikimo, nes mano gamepadas pasirodo neveikiantis ir kai jį pajungiu, pradeda viskas kvailiot. Taip, išbandom gamepadą.
Nu, dėduk. Šiaip viskas veikia, taip. Šuolis tas veikia, pauzė, inventorius, select. Taip, per vienas. Aha, L1, L2 kol kas nieko nėra. Ant to mygtuko. Taip. Opa. Ką, viskas veikia. Be abejo, viskas puikiai veikia ir ant PlayStation 2 konsolės. Aišku, su PlayStation 2 konsolė yra kol kas vienas niuansas, kad yra nefiksuojami mygtuko paspaudimo stiprumai. Galbūt ateityje su atnaujinimais šitą funkciją padarys, bet kas įdomiausia, kad yra padarytas palaikymas multitapo funkcijos. Be abejo, kol kas multitapo funkcija veikia tik su pirmo PlayStation konsolė, su antro PlayStation konsolė multitapo funkcija neveikia, bet tokiu būdu galima pajungti 4 belaidžius gamepadus ir sužaisti, tarkim, kokį SmackDown 2 keturiese. Aišku, iš karto atsiprašau, kad negaliu to pilnumoj pademonstruoti, nes turiu tik 2 PlayStation 4 gamepadus, o PlayStation 3 gamepadas pas mane kvailioja, tai viskas, ką sugebėjau pasiekti, yra šitas ekranas. Dabar pakalbėsime, kaip užeiti į konfiguracijas mūsų Blue Retro. Visų pirma, įjungiame Bluetooth'ą. Taip, susirandame savo įrenginį, susijam. Dabar atsidarome naršyklę, Chromą ir atsidarome šitą internetinį puslapį. Spaudžiame Connect to Blue Retro. Taip, štai mūsų Blue Retro susijęti. Taip, žiūrim, kokios yra dabar galimybės. Užeinam į konfigą. Taip, ir atsirandam į nustatymus. Kas čia mūsų yra svarbiausia? Sistema auto. Čia galite išsirinkti, kokią norit. Multitapas. Va čia, kur įjungti multitapo funkciją galima. Pirmas slotas, antras, dual. Jeigu nenaudojat multitapo, jį reikia išjungti. Išsaugoti. Čia galima pasirinkti, ką emuliuos. Čia galima pasirinkti mygtukų kokius kombinacijas. Štai kokios yra galimybės. Čia galima viską keisti. Vibraciją įjungti galima ant gamepado. Nustatymai. Galima išsirinkti presetą. Taip pat galima atnaujinti programinę įrangą per Bluetooth'ą, bet čia yra vienas niuansas, jeigu jūs atnaujinsite programinę įrangą per Bluetooth'ą, visus kitus atnaujinimus sisteminius darysite tik per Bluetooth'ą. Čia vat matome pasirinkti failą. Išsirinkat failą ir atnaujinat. O sistema vis dar tobulėja, tarkim, dar truputį anksčiau nebuvo multitapo funkcijos padarytos, net pirmam PlayStation'ui, dabar jau ir jinai yra, taip kad reikia stebėti su atnaujinimus visus. Ir šitas projektas, aš tikiu, kad dar tobulės. Ką dar galima būtų dadėti apie sisteminį atnaujinimą, jeigu atnaujinsit sistemą per Bluetooth'ą, tai visus kitus atnaujinimus irgi darysite tik per Bluetooth'ą, iki tol, kol padarysite sisteminį resetą. Pabaigai norėčiau pasidalinti patirtimi darant šitą adapterį. Gamepado lizde yra 2 maitinimai, 8 V ir 3,3 V. 3,3 V gali svyruoti nuo 5 iki 3 V. Ir aš naudodamas šitą mini versiją maitinau nuo 3,3 V tiesiai prie 3,3 V. Bet stabilumo dėka
ir galbūt verčiau jį reikėtų užmaitinti nuo 8 V per papildomą įtampos stabilizatorių 3,3 V. Bet jeigu jums nesvarbus yra gabaritai, verčiau siūlyčiau didesnį jos brolį. Jį galima maitinti per VIN tiesiai nuo 8 V ir jis puikiai veiks. Tai kaip matėte, viskas veikia. Beje, kai aš pradėjau darytis AliExpress'e, toks adapteris kainavo apie 40 €, kai tuo tarpu šitas Bluetooth modulis, kurį mes naudojame, apie 5 € susiuntimų kainuoja. O pasidaryti, kaip matėte, nėra labai sudėtinga. Beje, aš parodžiau tik tais PlayStation 3 ir PlayStation 4 gimpaddus, kad veikia, bet taip pat veikia ir PlayStation 5 gimpaddai, taip pat Xbox One, Xbox Series gimpaddai, taip pat Wii U ir 8-bit Do, bet 8-bit Do tas gimpadas, kurį aš turiu pas save namuose, Segai skirtas, neveikia, greičiausiai tokio tipo gimpado jis nepalaiko. Ir Retrobit gimpaddus taip pat palaiko, Nintendo Switch. Tai ačiū, kad pabuvote su manim, pažiūrėjote. Kaip visada, nelydime toliau jums nei laidą. Iki kitų susitikimų. Ate.